Good morning. Visiškas good morning, dar balsas pakimęs, bet šiandien prasideda mano pasiruošimas tyrimams rytojaus, tai kolonoskopijai ir gastroskopijai su narkoze. Ir aš negalvojau, kad tas pasiruošimas bus toks, nes man tik vakar atsiuntė lapą, kaip pasiruošti procedūrai. Ir pasirodo, aš jau nuo šiandien negaliu nieko valgyti, nieko gerti išskyrus, kaip parašyta ten buvo, skaidrius skysčius, tai reiškia vanduo su citrina gali būti įspūsta, žodžiu, viskas tik tokio. Ir vakare pradėti gerti laisvinamuosius, stipriai laisvinančius miltelius tokius. Yra 4 paketėliai, tai man palei svorio atitinka, labai šiaip įdomi, nes vienas paketėlis ant 20 kg svorio, aš sveriu 61, bet sakė, kad ir 1 kg plus jau tada geriau naudoti papildomai paketėlį. Žodžiu, įdomiai. Bet esmė, kad šiandien vakare 2 paketėlius, 1 paketėlį ant 1 litro vandens per valandą turi išgerti, tada kitą paketėlį į litrą vandens tada vėl turi išgerti ir tada rytoj atsibus 5 valandą ir tada 5 valandą iki 6 išgerti vėl litrą, tada nuo 6 iki 7 vėl litrą, žodžiu. Ir šiandien, žodžiu, ant vandens laikytis reikės. Bet mane kas labiausiai nustebino, gerai, nevalgyti gal ir logiška, visą kitą jau dieną prieš, bet pūkė. Nežinau, jam čia dėmesio prireikė, kai filmuot pradėjau, bet pradėjau valgyti visas gėlės iš eilės. Bet kad negalėsiu aš kavos atsigerti šiandien ryte, aš tikrai galvojau, kad kokios kavos ir panašiai, ten kitokie skysčiai gal bus galima, bet negalima nei kavytės gerti. Atsiprašau, jisai hiperaktyvus šiandien. Tai aš galvoju, biškį jums parodysiu tą pasiruošimą, kaip seksis man ištverti, tik tais ant vandens ir visą kitą. Šiaip aš manau, man bus gan lengva, kadangi aš ir taip dabar mažai valgau nuo to pykinimo. Man sunkiausia gal dalis yra kavytė, nes tikrai kažkaip, norėtos tos kavos, bet, ką padarysi. Ką dar norėjau pasakyti. Ir tuomet rytoj pasidalinsiu, kaip jausiuos po narkozės, po to tyrimo, nes gal kažkam bus aktualu, gal kažkas ateityje darysis tokią procedūrą ir jiems bus tada ramiau, nes jie bus pažiūrėję video, kaip kažkas jau darė. Nežinau, aš esu toks žmogus, man visad 100% yra ramiau, kai aš jau išgirdau iš kažko kito, kas jau tai darė, arba iš to, kas, nežinau, gali apie pasakoti tą dalyką, kaip viskas bus. Ir man visą taip. Tad pasidalinsiu savo experience, žodžiu, visu nuo šiandien dienos iki rytojaus po pasidarymo procedūros. Ir žiūrėsim, kaip seksis man. Aš kažkodėl atrodo kaip vaiduoklis kažkokio šiandien ryte atsibudus, nežinau. Mano idėja šiandienai tai buvo, kad kuo ilgiau išmiegot. Aišku, tai problema, kadangi blogai miegu, bet nenoriu būti vėl eilinė gerda, kur pasidžiaugiu, kad man veikia vaistai ir jie nustoja veikti, bet nauji neurologai išrašyti vaistai nakčiai dabar pakal kas veikia ir ilgiau išmiegu. Tai pamiegojau dabar iki 10. Sakau, gal dieną užmigsiu kokiu pietų miego, nes vis tiek tas laikas tada greičiau man praeis. Žinot, kai visą dieną, ta prasme, negali nieko visiškai. Tai jo, pažiūrėsim, kaip man seksis. Jau po pietų ir tas nieko nevalgymas, aš nežinau, kiek manęs veikia, nesakau, pastaruoju metu būdavo, kad nevalgau. Bet tas, kad kavos neatsigėriu ir negali gerti ir vis atrodo, guliu tokia tikrai energijos mažai, nemeluosiu. Ir vis pagalvoju, galėčiau eiti kavos pasidaryti, bet negaliu. Visiškai jėgų neturiu, o norėjau šiandien pasidažyti ir nufilmuoti vieną video, nes gavau iš komentarų idėją vieną ir pamiršau, kad aš turiu gan daug istorijų apie tą temą vieną.
Tai ateityje tikrai tas bus video, bet aš norėjau šiandien jį nufilmuoti, galvojau, bus toks kaip užsiėmimas, bet tikrai ir sveikatos nėra, ir jėgų nėra. Tai tiesiog guliu, žiūriu visokios ir laidas, ir podcastus, ir YouTube'ai. Tai jo, tiesiog leidžiu dabar taip laiką, kas žino, gal į vakaro pusę bus geriau, bet dabar tai kažkaip tikrai ne kokia ta sveikata. Ir plus, oras tai tikrai, aš nežinau, toks stiprus vėjas, išeini į lauką, ta prasme, tas vėjas net, kaip būna žiemą, kad, tas visas veidas toks grįžti raudonas, tai dabar tas vėjas taip nualina, kad, wow, atrodo, pavasaris prasidėjo, bet ir saulė šviečia, bet vėjas šaltas, tai jo, greičiau vėl grįžtų tie šilti orai, greičiau. O, wow, kaip karvė sulaižyta. Esmė tokia, kad nežinau, ar sakiau praeitam klipe, bet dabar aš mėginsiu tiesiog užmigti, užsidarysiu roletus ir pamėginsiu tiesiog, atsiprašau, kad šneku, taip, liežuvių tabletės turiu. Mėginsiu pamiegoti, kad greičiau laikas praeitų iki vakaro, o vakare jau prasidės tas vaistų gėrimas. Tikiuosi išeis pamiegoti, kad greičiau laiks praeitų. Aš tikrai bijau, nebijau, tiesiog man bus įdomu pamatyti, kaip tie vaistai suveiks, nes, kaip aš suprantu, jie tiesiog visiškai pralaisvins man vidurius ir viskas turi išsivalyti. Tai įdomu, ar reikės gyventi ant tualeto šį vakarą ar ne, bet, žiūrėsim. Bet atsakymo man reikia dėl pykinimo, nes dabartiniai kraujo tyrimai, kuriuos darė prieš narkozę, rodo lengvą anemiją. Tai kaip nerodys, kai aš tiek tevalgau. Ta prasme, ir ką valgau, tai yra beveik vienos rūšies produktai, tai negauni pakankamai, ko reikia. Ir aš pati suprantu, kad tai nėra gerai, nes, taip neturi būti, bet kad man tiesiog fiziškai kūnas neleidžia nieko kito valgyti dėl to pykinimo, tai aš noriu atsakymą, aš tikiuosi jos ras. Man atrodo, kad kažkas gali būti su tuo. Ar iš vienos pusės, ar iš kitos pusės, nes, vis tiek aš jau nuo 17 metų sergu ir kaip nuo 17 metų pradėjau gerti visokius vaistus ir vėliau dabar galvoju, kiek metų geriu tuos, jau žiauriai stiprius vaistus, kur, kaip sakant, nežinau, kaip tiksliai juos pavadinti, vaistiniai sako narkotiniai vaistai, bet tuos, kuriuos vartojau gal virš 2 metų, tai tikrai gal jie kažką galėjo ir sugadinti, ar ten kažkokią žaizdelę padaryti, ar dar kažką. Rytoj sužinosiu. Ką išėjo užmigti, pamiegoti, gal kokias 2 valandas, bet jau dabar už 10 minučių reikės pradėti gerti tą tirpalą vaistą, kuris valys man viską. Ir įdomu, kaip seksis, kaip viskas bus. Juos, ta prasme, gerai sureaguos kūnas tuos vaistus ir visą kitą. Tiesiog, aš taip noriu, kad viskas pasisektų, kad viskas būtų all good. Gerai, turim savo litrą vandens. Naudoju šitą dėl to, kad aiškiai galiu pasižiūrėti, kad litras. Ir turiu sumaišyti vieną tą paketėlį į litrą vandens. Įdomu, koks skonis bus šito dalyko. Labai įdomu. Kvapas tai toks, nežinau, nėra ypatingo kvapo. Gerai, supilam. Ir maišom. Ir ragausim. Okidokį, sumaišiau kiek galėjau, viskas išsimaišė, nėra gabaliukų ir ragaujam. Taip saldoka, nestipriai ir tiek. Sakė iš klinikos, kai skambino, kad galima citrinos įsidėti sulčio, kad būtų šiek tiek kitoks skonis.
Bet nežinau, dabar pagersiu tokį, tai žodžiu dabar aš turiu valandą išgerti šitą litrą ir tada po valandos 2 litrą turėsiu gerti. Nu tai žiūrėsim, kaip mums seksis. Sakiau, kad pasidalinsiu atvirai procesu, tai dalinuosi. Jeigu kažką labai trigerina tokios kalbos, praskipinkit šitą vietą, bet esmė, kad wow, tie vaistai yra no joke. Ta prasme, aš ne kartą susirgusi visokiais viduriavimais ir anais metais priemamai važiavau dėl to, bet čia nepalyginsi. Su viduriavimu tiesiog kai susirgė. Čia tiesiog eini į tualetą ir be perstė, ta prasme, bėgioja ir tiesiog antiek viskas eina lauk, kad šakės, ta prasme, wow, aš šokė, aš nemaniau, kad taip vaistai gali suveikti, bet jo, nu tai vadinasi, tikiuosi viskas išsivalys, viskas bus gerai, bet esmė, kad wow, tokio experience nebuvau patyrus, kad antiek, tai bet to nedaug liko antro litro ir būsiu done šiandienai, tada rytoj ir viskas, tai manau viskas turėtų būti gerai, nes esmė buvo, kai šnekėjau su klinikos darbuotoja, kad esmė yra, kad būtų visiškai prasivalytų iki tiek, kad jau kai pasižiūrėsi tualetą po to, kai nueini į tualetą, kad jau būtų tiesiog vandenėlis, nes tiesiog turi antiek išsivalyti, kad būtų tuščia, kad jie kai darys tą kolonoskopiją, kad jie galėtų viską pamatyti. Tai jo, tai manau tikrai išsivalys, nes sakau, nuo tualeto beveik nepakil dabar, tai manau viskas ok suveiks. Tai jo, ir sakau, šiaip nusilpta, skauda viską, bet čia tiesiog, bet man nuo pačio to nevalgymo, aš maniau, kad ir nevalgymo, ir negerimo, va, ypač, kad kavos neatsigėriau, aš maniau, kad man šiandien bus blogiau dėl to, bet nėra taip, kad, žinot, kad kai pradedi svajoti apie maistą, žinot, tą jausmą, kai taip atrodo, kai nevalgai ir vėliau galvoju, kai jau kažką suvalgyčiau, tai keista, bet man šiandien nebuvo taip. Nes man dabar tuo laikotarpiu, kai mane vis pykino, blogai buvo, tai man užeidavo taip, kad, pavyzdžiui, guliu, man visą dieną pykina, bet guliu vakarį ir galvoju, kaip norėčiau ten kokių sušių, atrodo, yra tas noras kažko, nors ir tave žiauriai pykina, bet va šiandien visą dieną skaitykit nieko negalėjau ir nebuvo nei karto tokio pamąstymo, kad va, norėčiau tą suvalgyti, tai nežinau, kaip čia taip. Bet jo, manau, šiandien tiek, esmę suprato, tiesiog viskas valosi, šiandien 2 litrai su vaistais ir rytoj 2 litrai su vaistais, tai susitiksime rytoj. Taip jie negerda užmiršta, kad filmuoja video, be filmuodama jį, bet jo, šiaip rytas toks, atsibudau 5 valandą, išgėriau tą 1 litrą su vaistais, tada nuo 6 iki 7 2 litrą išgėriau su vaistais, pirmą sėdėjau ant tualeto, tada atėjau į lovą, dar pamiegojau ir dabar jau viskas, dabar aš negaliu net vandens gerti. Ir dabar atrodo grinai, kad pas mane kūne dykuma, burnoj dykuma, atrodo dabar viską padaryčiau dėl lašo vandens ir dabar nebegalima nieko. Tai jo, tiesiog prakentė dabar iki 2 valandų dienos, nes dabar 10, tai netiek ir daug, 4 valandas, bet wow, tai jo, tiesiog po truputį susiruošiu ir reiks važiuoti į Šiaulius. Šiauliuos jau aišku ten mane suvežios, nes negalės vairuoti po procedūros. Bet žiūrėsim, kaip bus. Tiesiog dabar jau jaučiasi tas toks išsekimas, kadangi visą žarnyną išvaliai. Tiesiog po to vaistininkė sakė, kaip ir kautos vaistus žarnyno valymui, kad gerųjų bakterijų pavarto, daug skysčių, nes, kadangi tas žarnyno valymas, tai visiškai tau viską išvalo, tai kad atsigautų viskas, reikės tiesiog atstatyti tą visą dalyką. Tai jo, žiūrėsim, kaip bus. Sutiksim turbūt jau po procedūros. Tik grįžau namo, nekreipkite dėmesio, kaip aš atrodau, aš po 2 dienų badavimo, tyrimų ir panašiai, tai man yra
leis atrodyti kaip šūdo gabalai. Aš ką tik grįžau, tai katinai aplinkui vaikščios, nes pasiilgė. Esmė yra tokia, viską papasakosiu, kaip kas vyko. Nors gal tiesiog nuplėškim pleistrą, pasakysiu geriau, kas man yra, kad tiem, kam įdomiausia. Tai man yra gastritas, rado žaizdeles skrandyje, paėmė 2 biopsijas dėl bakterijų tirs. Iš kitos pusės yra hemorojus, kuris jiems įdomiai palei mano kitus simptomus, kraujavimą ir panašiai, tai 3 mėnesius gydyti su vaistais. Jeigu po 3 mėnesių toliau bus tie kiti simptomai, kaip kraujavimas ir panašiai, tuomet grįžti reikės ir aš nežinau, ką darys. Ar kažkokia operacija, ar kažkoks kitoks gydymas, aš nežinau, ar kažką dar tirs. Bet esmė, kad dabar su vaistais, žaizdelės visą kitą, tos irgi maistų pagalba dabar bus gydymas. Aišku, maistą prisižiūrėt ir aš lyg žinodama, atrodo, valgiau tokius maistus pastaruoju metu, kurie ir gerai yra. Pavyzdžiui, aš niekada nevalgydavau šiaip kriaušių daug, o dabar pastaruoju metu vis kriaušės pirkdavau. Ir pasirodo labai gerai, kai yra tokios problemos. Kriaušės valgyti, slyvas, liesi jogurtukai, žodžiu, labai atitaikiau mitybą pastaruoju metu, nors ir nevalgiau daug, bet kai valgiau, pasirodo gan gerai. Tai užskaityta. Bet jo, tai dabar gydytis, dėl ko to žaizdos, pirmas įtarimas gali būti nuo vaistų stiprių, kuriuos aš vartoju, kaip pas mane ir buvo įtarimas, ir komentaruose buvo tokių įtarimų. Tai čia pirmas variantas, bet negalime atmesti dar, kol nežinome biopsijos rezultatų dėl bakterijų, nes bakterijos kai kurios irgi gali sukelti tas žaizdas. Dabar čia reikės palauktų biopsijų, nesakė, kiek laiko darys, sakė tiesiog jau žinos atsakymus paskambės. Tai tiek. O dabar šiek tiek gal papasakosiu, kaip viskas vyko. Tiem žmonėm, kurie žiūri šitą video, kad jeigu ateityje jums bus, arba gal dabar ruošitės, kas čia žino. Tai man darius narkozę, aš dariausi privačioje klinikoje. Kolonoskopija nekainavo, gastroskopija kainavo 120 €. Greitai įsiterpiu, privačioje klinikoje dariausi tyrimą dėl to, kad nemokamai, kad darytų ir gastroskopiją, ir kolonoskopiją vienu metu su narkoze, nebuvo vietų iki pat vasaros galo, tai aš negalėjau leisti savo tiek kankintis, tai dėl to dariausi su šiokia tokia priemoka ir tai tik už vieną tyrimą, kad gauti greičiau vietą. Tai dėl to toj privačioj klinikai. What the fuck? You crazy boy? What the fuck? Hello? Tiesiog, tai vat, pridedu tokį iškarpą, kad negalvotumėt, kad čia, kaip sakant, pinigais taškausi, ne, tiesiog nebuvo pasirinkimo. Viskas buvo labai fainiai, nežinau, ar dėl to, kad privačioj klinikoj gal, bet viskas labai gražiai buvo. Iš pradžių pas daktarą apsilankiau, pasakiau visus simptomus, pašnekėjom apie vaistus, tuomet pasidino į kėdę, tuomet atėjo anesteziologė, su jie susitarėm, pašnekėjom kaip kas, kaip aš reaguoju anesteziją, kokius vaistus vartoju, kokiom ligom sergu. Tuomet išėjo anesteziologė, atėjo sesutė, įstatė kateterį, pašnekėjom irgi, padavė rūbus, kuriuos apsirengti. Nereikėjo viršaus net nusimauti, nes kadangi viršus tai tik tais tą žarną kišo, apatinę dalį reikėjo nusirengti, davė tokius šortukus ir atidariau duris tiesiai jų operacinę, ta operacinė, nežinau, kaip operacinė atrodė, tai taip ir vadinsiu. Ten, kur tą tyrimą atliko, paguldė, pasakė, kaip atsigulti, ir tuomet įdėjo į burną tokį pražiotuvą, pritaisė jį, uždėjo aišku matuoti pulsą, ir tuomet anesteziologė atėjo, suleido vienus vaistus, kitus ir aš užmigau ir aš atsibudau jau kitoj, kaip palatai tokioj, kur mano mama jau sėdėjo, nes reikia turėti asmenį, kuris lydi, kadangi su narkoze. Ir aš tuo metu tai tokia šiek tiek išsijungiau, šiek tiek įsijungus buvau, tokia ne viską girdėjau, kai daktaras atėjo, dėl to ir
plus dėl ko reikalingas asmuo yra su tavim kartu, kad galėtų išgirsti viską, ką pasakys daktaras. Tai daktaras atėjo, papasako, ką rado, ko nerado, visą kitą ir, kai jau jautiesi šiek tiek geriau, kai galėjau eiti, išleidžia. Ir viskas buvo labai, labai malonu, žodžiu, nebuvo jokio per didelės panikos, išskyrus, kai jau atsigulau ant stalo ir man įdėjo tą į burną pražiotuvą, kaip aš vadinu. Tai atrodo tą sekundę, kai įdėjo į burną šitą dalyką, atrodo sekundį užmiršau, kaip kvėpuot per nosį reikia. Ir aš pagalvojau, kad ačiū Dievui, aš su narkoze dariausi tą gastroskopiją žarnos rijimą, nes jeigu be narkozės būtų reikėję, aš turbūt būčiau turėjęs panikos ataką ir man būtų nesugebėjo padaryti jos. Nes jeigu man šičia vien tą įdėjus sekundę jau buvo panika, kad aš nebemoku kvėpuot per nosį, tai jeigu būtų darę visą tyrimą, aš tikrai būčiau neištvėrus turbūt, nes sakau, aš turiu nerimo sutrikimą, tai panikos atakos man irgi labai dažnas dalykas, tai turbūt būtų buvę blogai. Tai džiaugiuosi, kad viską su narkoze pasidariau. O po to, aišku, labai laukiu, kada galėsiu kavos atsigerti, nors kava nėra gerai, bet, žinot, kai jau tiek dienų negėriai, tiesiog norėjau kažko, aišku, vandens, kavos, elektrolitų. Ir tuomet pavalgiau. Ir ar skauda kažką po tyrimo, tai gerklė šiek tiek peršti tokia, kaip vos kažkas būtų. Kito galo, kaip sakant, visiškai nesijaučia, kad ten kažkas kažkur lindo. O skrandį tai man skauda, bet aš manau, kad labiau skauda dėl to, kad tiek dienų dabar, nevalgiau, negėriau, tai maistas pateko ir tiesiog sudirgino viską. Aš taip manau, nes aš kažkaip netikiu, kad ten tą šlangą sujudino kažką. O gal biškį ir šlangą, kas čia žino, bet tiesiog dabar maudžia tą šlangą. Kitas dalykas su gastritu. Aš ilgiausiai vis ir mamai sakau ir pas daktarus nuėjau, sakau, kad man šitoj vietoj po šitais kaulais paskutiniais maudžia, skauda, toks keistas jausmas, lyg kažkas taip deginto. Ir aš vis galvojau, kad nes man anksčiau būdavo čia skausmas, kai tiesiog šiek tiek šonkaulį pasislenka dėl echlorzanos. Ir pasirodo čia gastrito simptomas, kai maudžia būtent grinai po kaulais. Tai sužinojau pagaliau, dėl ko man taip maudžia. Tai va, man ramiau, kad dabar jau galėsiu gydyti, kad viskas aišku, žinau, kas yra, kaip gydyti, bus geriau tikiuosi, nes virš pusės metų mane pykina ir aš jautausi jau kaip prie išprotėjimo ribos atrodo, nes tai blogai pykina, vėmi, į priemamosius važiuoji, viskas blogai, o tau neranda kas. Ir pagaliau yra atsakymas, yra kaip gydyti ir tikiuosi bus geriau, nes tikrai jau buvo be galo sunku. Tai pagaliau galėsiu gydytis, nežinau kas yra. Ir iš tikrųjų daktaras buvo nustebęs, kad jau buvau priemamosiuose ne vieną kartą dėl to ir kad šiaip jau taip ilgai ir dar niekas nedarė gastroskopijos. Tai buvo biškai šiek tiek taip. Niekas nei kartą nedarė, sakau, ne. Sako, labai keista. Tai jo, tai va, tiesiog reikėjo šitų tyrimų ir turim atsakymą pagaliau. Tai jo, dabar link gydymosi, aišku, lauksiu, ką tos biopsijos parodys, bet pagaliau gydytis galės. Laukiu, kai nebepykins kiekvieną mielą dieną. Tai ačiū, kad žiūrėjote mano tokį tyrimo pasiruošimo ir patyriminį vlogą. Tikiuosi jums patiko, jeigu patiko, būtinai pasubscribekit ir palaikykit, nes man tai labai padeda, kai jūs tai padarote, tai tikrai padarykite taip. Taip pat didžiausia padėka mano šypsenėlės kanalo nariams. Ačiū, kad palaikote. Ir taip pat pasiekite mane Instagrame bei TikTok'e, ten būtent jūs laukiu. Susimatysime kitam video.